Labas, aš Dominikas ir šiandien tiek žinių apie didėjantį neapmokestinamą pajamų dydį, pas liberalus pasukusių Seimo pirmininką, dėl Astravo taikyti ministrus pasikvietusi prezidentą bei ar šias diskusijas sukėlusi paplūdimi sostinėje. Seimas pritarė prezidento siūlymui ir padidino neapmokestinamą pajamų dydį. Ir tai padarė beveik vienbalsiai. Užbalsavo 111 Seimo narių. Šio pokyčio tikslas – padidinti mažiausiai uždirbančiųjų pajamas. Iki 400 eurų didinti NPD jau buvo planuota anksčiau, bet tik tai kitą metą. Prezidentas pasiūlė nedelsti ir didinti tučtojau. Tam, kad NPD auktų 50 eurų, biudžete prireiks papildomo 84 milijonų. O dabar paaiškinsiu, ką tiksliai šis padidėjimas reiškia jums. Jei gaunate minimalų atlyginimą, jis ūktels 10 eurų. Jei gaunate 1000 eurų, šiek tiek mažiau. Jei alga 2000, papildomai gausite kiek daugiau nei 4 eurus. Kitaip tariant, kaip ir prezidentas sakė, kuo mažiau uždirbate, tuo daugiau pajusite pokytį. Tiesa, viskas tik ant popieriaus. Tai jei atrodo, kad tie 84 milijonai yra daug, tai padalinai ant visų, gauni po kelis euriukus. Kitai šalies vadovo iniciatyvai iki metų pabaigos sumažinti gyventojų pajamų mokestį Seimas nepritarė. Argumentas – tai sukurto atotrūkį tarp mažai ir daug uždirbančių. Tai yra būtų priešingai nei su NPD. Kuo daugiau uždirbtum, tuo didesnę naudą gautum. No. Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis paskelbė, kad dalyvau Seimo rinkimuose kartu su liberalų sąjūdžiu. Savo sprendimą jis argumentavo taip. Pasirinkau tą, kuris, man atrodo, yra pats laisviausias pasirinkimas. Viktoras teigia, kad pasiūlymų sulaukė iš daugo. Partijos viliojo pirmininką kaip Vilnius turistus įvairiausiais taškais, tačiau patraukliausias taškas buvo širdelė. Ir ta širdelė visgi linko į liberalią laisvę ir galimybę šaukti bet kam ir bet kada. Gėda, gėda. Tokiu pasirinkimu labai apsidžiaugė liberalų sąjūdžio pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Seimo pirmininkas įrodė ne kartą, kad yra tvirtas stuburą turintis politikas. O štai buvę bendrapartiečiai nepraleido progos įkasti. Šiaip keistoka, kad Seimo opozicija turi vadovybė, praktiškai valdybą ar Seimo pirmininką. O Ramūnas Karbauskis šmaikštavo, kad pirmininkas turėtų tepti slides ir čiuošti lauk iš posto. Jeigu būtų kažkokia tai politinė atsakomybė, tai aišku turėtų, bet kadangi nėra jos, tai ir pažiūrų nėra, tai yra ir atsakomybės. Agnė Širinskienė ironiškai svarstė, kas bus kitas pranskiečio politinis kraštas. Bet pirmininkas irgi rado, ką jiems atsakyti. Jeigu kas nors yra nelaimingas ar nepatenkintas dėl to, kad aš tęsiu tą darbą, atstovaudamas, pabrėžiu, visą Seimą, kieno nors deklaravimas, kad aš jų neatstovauju arba jo neatstovauju, tai manau, tai yra tik tai atskiri pareiškimai. Prieš metus susipykė su Karbauskiu, Pranckietis iš partijos pasitraukė, tačiau į pirmininko postą įsikibęs buvo taip stipriai, kad nei Širinskienė, nei Ramūnas, nei pasitikėjimo balsavimo jo iš ten neiškrapštė. Pažiūrėsim. Pažiūrėsim, kiek dar parako liko Viktorui atstovauti laisvei ir kurti galimybes naujajame sezone. Prezidentas į svečius pasikvietė užsienio ir energetikos ministrus, kaip atsakė, suvienodinti užrašų dėl Astravo atominės elektrinės. Dabar trys Baltijos valstybės derasi dėl elektros nepirkimo iš Baltarusijos. Būtent čia išsiskiria Linkevičiaus ir Vaičiūno minėtieji užrašai. Vaičiūnas pasisako už kompromisą, kuriuo bičiulės neįsipareigoja nepirkti Astravo elektros, bet palaiko tokius mūsų ketinimus. Tai kritikuoja Linkevičius, o dar aštriau Seimo opozicija. Linkevičius sako, kad Baltijos sesės turi turėti vieningą poziciją ir nepirkti nesaugios elektrinės elektros. Prezidentas tuo tarpu savo nuomonės neturi. Jis tiesiog nori, kad abu ministrai pradžioj susitartų ir jam atneštų vieningą savo nuomonę. Skvernelis sakė, kad jo pozicija sutampa su prezidento. Na, kad turim turėti bendrą poziciją. Na, aš Skvernelį ir Nausėdai turiu blogą naujieną. Vyrai, pozicija turėti poziciją nėra pozicija. Tai yra pozicijos neturėjimas. Susitarkit. Vilniaus centre išdygo paplūdimys. Tiesa, tikros jūros šiame paplūdimyje nėra, bet yra jūros vaizdas ekrane. Jūros ošimas kolonėlėse. Tinklinio aikštelės skėčiai ir 300 kubinių metrų smėlio. Ko dar yra daug? Nesąmonė prisigalvoju. Pasipiktinimo. Ne visi buvo patenkinti mero sprendimu įrengti tokią atrakciją priešais buvusius KGB rūmus. Štai Seimo narys istorikas Arvydas Anušauskas tokią poziciją pavadino politiniu performansu smėlio dėžėje.
Anot jo, meras turi saugoti miesto atmintį, o neslėpti ją po smėliu. Konservatorius Audronius Ažubalis pramogas prieš KGB rūmų sulygino su šokiu ant sukilėlių kaulų. Į skaudžią vietą merui gėlė ir konservatorius Laurynas Kasčiūnas. Pliažas Lukiškių aikštėje net paskatino kelis konservatorius kreiptis į patį kultūros komiteto vadovą Karbauskį. Šis Šimašiaus pliažą įvertino lakoniškai. Vilniaus meras yra toks pat keistas, koks ir sprendimas. O Remigijus Šimašius gynėsi sakydamas, jog viskas buvo suderinta kaip priklauso, o Lukiškių aikštėje iškilęs pliažas jam asocijuojasi su džiaugsmu ir iškovota laisvė. Anot mero, savivaldybė šis projektas atsieis apie 60 tūkstančių. Nei daug, nei mažai, ar ne? Dar tiek pat išleis ir privatus projekto partneriai. Įdomu, ar šitam pliaže irgi šauks. Karšti čia barekai, šaltas mineralinis vanduo. Gal nešauks. Blitz naujienos. Premjeras neatmeta, kad iki rinkimų naujo ekonomikos ir inovacijų ministro nebus. Skvernelis neišsiplėtė, tik pažadėjo grįžti prie šio klausimo jau su prezidentu. Palaukime, kol jie ras poziciją. Užsienio reikalų ministras pranešė, kad Liepa gali būti atverti maršrutai į Sakartvelą bei Ukrainą. Planuota leisti keliones ir į Izraelį, bet sprendimas atidėtas koronavirusui ten neslūkstant. Aplinkosaugininkai nustatė, kad Vilniaus vandenis daugiau nei 5 metus pylė teršalus į nerį. Įmonė tvirtina, kadangi valymo įrenginių nebuvo, niekas nedraudė pilti nevalytas nuotekas. Jei kaltinimai pasitvirtins, teršėjams gresia iki 7 milijonų eurų bauda. Pirmai pasaulio raketei Novakui Džokovičiui ir jo žmonai nustatytas koronavirusas. Džokovičius užsikrėtė po teniso turnyro Kroatijoje, kurį pats ir organizavo. COVID-19 nustatytas ir dar 6 ten žaidusiems tenisininkams bei treneriams. Sveikiname visus Jonus ir Janinas. Nepaklyskite, ieškodami paparčio žiedo. Gražių visiems Joninių, iki kito karto ir tiek žinių.